Radio Ringas. Sveiki, su jumis LRT Radio Ringas ir Marius Jukubaitis. Bei Liepa Želnienė. Šiandien paskutinė diena, kai norinti siekti krepšinio federacijos prezidento posto turi pateikti dokumentus. Federacija pastaruoju metu sulaukė nemažai kritikos dėl krepšininkų nesėkmių ir prastos vadybos. Todėl ir sirgaliai jau reikalauja pokyčių ir dabartinis federacijos vadovas Vydas Gedvilas dar metų pradžioje žadėjęs kandidatuoti antrai kadencijai, šią savaitę pranešė, kad to nebedarys. Šįryt du kandidatai atsirado jau oficialiai, tai Robertas Javtokas ir Mindaugas Balčiūnas. Jie ketina pateikti dokumentus šiandien. Anksčiau dokumentus konkursui prezidento postui užimti yra pateikęs Jonas Vainauskas. Taigi, kas turi vadovauti krepšinio federacijoje? Tokį klausimą šiandien keliame LRT radio ringe ir su mumis šiandien Lietuvos krepšinio federacijos generalinis sekretorius Mindaugas Balčiūnas šį rytą ir pranešęs oficialiai apie savo kandidatavimą. Sveiki. Labadiena. Ir buvęs krepšininkas Seimo narys Sergejus Jovaiša. Labadiena. Sveiki. Tai mes labai norėjome surengti debatus ir žinoma, į šią laidą labai bandėme pakviesti Robertą Javtoką, kuris jau, na, ir buvo pareiškę savaitės pradžioje, kad ketina dalyvauti rinkimuose ir šiandien tai paskelbęs yra oficialiai, tačiau su juo dvi dienas niekaip nepavyko susisiekti. Bandėme pakviesti ir kitą dokumentus pateikusi Joną Vainauską, tačiau ir jis dvi dienas telefonu neatsiliepė. Tad vietoj debatų daugiau gal bus tokia diskusinė laida, bet vis dėlto labai įdėmiai argumentų klausysis ir paskui pateik savo vertinimą šiandien ekspertės kėdėje esanti LRT sporto grupės vadovė Dovilė Šeduikytė. Labas, Dovilė. Sveiki. O mes klausime jūsų, kas turi vadovauti Lietuvos krepšinio federacijai, jūsų nuomonė, ir čia iš tikrųjų atsakyti galite LRT LT po transliacijos langu arba LRT mobilioje programėlėje atsidarė LRT radio transliaciją. Ir variantai tokie: Mindaugas Balčiūnas, Robertas Javtokas, Jonas Vainauskas taip pat beje pateikęs anksčiau savo paraišką, arba ne vienas iš šių kandidatų yra ketvirtas atsakymas. Pasirinkite savo patinkantį kandidatą arba ketvirtąjį variantą, kuris galbūt turite ir savo kitą kandidatą, kurį norėtumėte matyti. Dėl to kviečiame jūsų paskambinti telefonu 05-236-3111 arba studija@lrt.lt, taip pat laukime jūsų laiškų. Pone Balčiūnai, tai šįryt pranešėt, kad sieksit federacijos prezidento posto. Kokie jūsų argumentai ir, na, vis dėlto, daug kas kaltina dabartinę federaciją dėl prastų rezultatų, nemažai kritikos yra, kodėl jūs nusprendėt, kad, na, reikia dalyvauti šiuose rinkimuose? Na, sveiki visi. Aišku, malonu, kad tęsiasi diskusija apie krepšinio ateitį, apie pasirinkimą. Ir didžiausia vertybė Lietuvos krepšinių yra tai, kad bendruomenė gali rinktis. Ir pastaruoju metu, sakyčiau, gal daugiau diskusijos nukrypė į plačią visuomenę, bet krepšinio vystymas yra gana specifinė sritis. Ir krepšinio visą struktūrą arba pasaulinį produktą sukuria 160 Lietuvos krepšinio organizacijų, apie 300 trenerių, 300 teisėjų ir apie 10 tūkstančių žaidėjų. Tai vat ši masė turbūt geriausiai jaučia visus pagrindinius krepšinio pokyčius, kas vyko pastaruosius 2,5 metų, mes turėjom realiai 2,5 metų parodyt, ką galima nuveikti, ir visi objektyvūs indikatoriai, absoliučiai visi, išskyrus galbūt medalius vyrų rinktinės, kuris, aišku, yra labai svarbus, rodo labai spartų krepšinio atsigavimą. Tai pradėsiu nuo to, kad biudžetas krepšinio federacijos padvigubėjo. Lygų kai kurių patrigubėjo, nes be resursų mes absoliučiai nieko negalim pasiekti. Mes kalbame kartais apie NBA, apie Eurolygą, bet mes turime žiūrėti, kas vyksta Kupiškyje, Skuode ir Visagine. Dėl to, kad prieš 2,5 metų teisėjų nebuvo, kas teisėjauja, kai žaidžia, pavyzdžiui, moksleivių lygos krepšinio komandos. Tai, matot, mes labai skirtingais masteliais vertiname situaciją, bet geriausiai tą jaučia Lietuvos krepšinio bendruomenė. Ir tai, kad turės galimybę apsispręsti tarp legendų ar
Jono Vainausko ar, sakykime, mūsų rezultatų, tai yra nuostabu. Mm. Pane Jovaiša, ar jūs sutinkate su tuo, kad krepšinis per pastarosius kelerius metus situacija tik pagerėjo ir kalbant ir apie olimpinę atranką, netgi geresnė rezultatai negu anksčiau buvo ir apsitai krepšinis eina tinkama eiga ir viskas tik gerėja? Na, kažkaip tai nepastebiu aš to ypatingo pagerėjimo. Net ir paskutiniai šie kalendoriniai metai parodė, kad aš kalbu apie jaunimo rinktinės, na, rezultatai nėra tokie jau džiuginantis. Man atrodo, mes šimet jau nebeturėsim ir nei medalininkų tose amžiaus grupėse. Netgi ir ketvirtfinaliai dažnu atveju nebuvo įveikti. Tai reiškia, kad kalbėti optimistiškai apie kažkokį pagerėjimą, na, neapsiverčia liežuvis. Nežinau, kodėl gerbiamas Mindaugas čia taip optimistiškai pristatė tuos rezultatus ir pagerėjimus. Kalbant apie vyrų pagrindinę tą mūsų rinktinę, mūsų flagmaną, tai jau mes jau keletą metų nematome tokių pasiekimų, kurie mūsų krepšinė bendruomenė tenkintų. Nekalbam apie žaidimus kažkur tai finaluose, Europos ar pasaulio pirmenybėse, bet antra olimpiada jau be vyrų krepšinio rinktinės. Todėl čia tikrai didelis susirūpinimas ir šita kaita, aš manau, turėtų kažkiek tai padėti ir supurtyti, stojant į kažkokį sėkmingesnį kelią ateičiai. Pone Jovaiša, už ką jūs balsuotumėt, jeigu nepaslaptis, jeigu turėtumėt balso teisę? Pirmiausia, aš išklausyčiau programas tų kandidatų, ką jie siūlo, ką jie žada, kaip jie supranta. Tai tokiu atveju būtų galima svarstyti ir kandidatūrą prieš balsuojant. O dabar, na, jau ir šiandien man net keista, kad dviejų kandidatų čia nėra. Tai, na, gal nepavyko susisiekti, gal jie specialiai vengia, neturi ką pasakyti, tai tikrai neramina. Taip, pas jau to, kas yra išvykęs tolin iš Lietuvos ir tikrai su juo fiziškai labai būtų sunku susisiekti. Vis dėlto, pone Balčiūnai, pranešime spaudai jūsų pagrindinio konkurento Roberto Javtoko teigiama, kad jį palaiko labai garsus krepšininkai, kalbu apie Arvydą Sabonį, Šarūną Marčiulionį, Jasikevičių, Valančiūną, Dainio Domaitį, Joną Mačiulį ir dar sąrašo žmonių. Jūsų pranešime spaudai, jeigu neklystu, šį rytą nemačiau. Kokia būtų jūsų komanda, bent jau kokios garsios pavardės lydėtų jūs, jeigu jūs laimėtumėte rinkimus? Tai pradėkime nuo to, kad turbūt dauguma iš Roberto Javtoko rėmėjų beveik 8 metus nuo 2000 turbūt 14, kada aš išėjau iš krepšinio federacijos, turėjo tikrai daug įtakos krepšinio plėtrai. Nuo maždaug 2015 iki 2021 didžioji dalis, sakykime, vat, garsių pavardžių, kurias aš labai gerbiu, aišku, ir kurias labai smagu matyti, kad vėl turi iniciatyvos, turėjo galimybę iš tiesų keist krepšinį. Ta ūkį, kurį rado Matėja 2021 metais, iš tiesų dabar taip greit ir necharakterizuosiu, dėl to, kad moterų krepšinis, jaunimo rengimo programos, biudžetas ir kiti esminiai rodikliai, nu, ta pati vyrų rinktinė, turbūt buvo labai, labai prastoj situacijoje. Ir dabar, jeigu taip jau konkrečiai skaičiais kalbėt, per tuos 2,5 metų yra daugiau jaunimo krepšinio medalių, 3 kartus daugiau pusfinalių, gerbiam Sergėjų reikėtų gal patikslinti, dėl to, kad pusfinaliai ne visą laiką reiškia medalius, bet ketvirta vieta turbūt irgi nieko ypatingai neliūdina. Kaip minėjau, absoliučiai atstatytas buvęs Lietuvos krepšinio modelis, kuris ilgus metus buvo labai veiksmingas, kuris generavo tikrai aukšto lygio žaidėjus, pergalės ir panašiai. Tai reiškia, forma yra atstatyta. Resursai
jau yra surinkti. Dabar visas dėmesys turi būti į rengimo turinį, į žaidėjų rengimą, į klubų vystymą, į lygų raidą ir panašiai. Ir tai yra teisingai nepadaroma per vienus ar du metus. Mhm. Iš principo parodėm, kad sprendimai veikia, kad krepšinis atsigauna visom prasmėm ir tie pokyčiai arba ta įtaka, kuri buvo daroma 8 metus, tikrai negali būti atstatyta per porą metų. Mhm. Tai pabrėžiu, šaltas protas, kantrybė ir sporto mokslas tikrai gali išvesti į krepšinį, į būsės aukštumas ir aš to neabejoju. Pone Balčiūnai, vis dėlto klausimas buvo ir apie pavardes. Kas bus jūsų komanda, kodėl jos dar nepristatėte šiandienos pranešime apie tai, kad kandidatuos? Taip, dėl to, kad turime visą mėnesį dar rinkiminės kampanijos ir aš pristatysiu atskirus ryčių strategijas ir atskirus ryčių žmonės, kurie už tas rytis bus atsakingi, tai aš tą daugiau vertinčiau kaip, žinot, tokį šiek tiek ir bendruomenės skaldymą, dabar vieni į vieną pusę, kiti į kitą, aš tikrai galiu pririnkti 3 lapus paramos teikėjų, kurie ir tokių pirmo, sakykime, lygio pavardžių ir jie jau buvo mūsų programuose. Tai taip, kad čia dėl to, žinot, pavardės nedirbs, dirbs žmonės. Ir va čia labai konkrečiai yra 2 žmonės, kurie realiai atsakingi už krepšinio organizacijos vystymą, tai yra prezidentas ir generalinis sekretorius. Visi kiti gražu, bet kai praktika parodė, yra plamai, noriu pasakyti. O nebus rokiruotis, kad Vydas Gedvilas tada taps generaliniu sekretoriumu, jeigu jūs busit išrinktas prezidentas? Ne, fantazuot nereikia, labai gerbiu Vydą Gedvilą ir Vydas Gedvilas daug gali gero padaryti, bet tikrai šioje pozicijoje. Noriu pasakyti, kad lyderiaujančios pasaulio krepšinio valstybės, kaip Amerika, Prancūzija, Vokietija, jau senai atsisakė va šitų asmenybių kulto krepšinio organizacijose. Ten tikrai yra profesionalūs vadybininkai, kurie vysto organizaciją, vysto sistemą, ir tą labai aiškiai supranta ir tas duoda rezultatą. Mane, jo, aš už vystymą atsakingą minėjo ponas Balčiūnas, vadovai. Tai klausimas būtų ir jums, ar už tai, kokia dabar situacija su Lietuvos krepšiniu, ar nėra atsakinga Lietuvos krepšinio federacijos vadovybė, dabartinė vadovybė, ir ar neturėtų prisimti atsakomybę jinai, štai ponas Gedvilas jau pareiškė, nekandidatuosintis. Kaip jūs galvojate, kokia čia gal turėtų būti atsakomybė? Aš pirmiausia, dabar matydamas vieną kandidatą, jam ir užduosiu klausimą, ką užduočiau ir visiems likusiems. Kas bus atsakingas federacijai už trenerių kokybės gerinimą? Treneriai, kurie yra Lietuvoje, tikrai daug labai žino, daug supranta, bet žinojimas tai nėra tas pats, detalus supratimas tų žinių. Tai man labai svarbu ir kokiu mastu vyktų tas trenerių rengimas. Aš žinau, kad vyksta ir seminarai, ir dar visokie dalykai, kur kiekvieną dieną treneris turi tobulintis. Ne tik tai per savo tą skausmingą pralaimėjimo praktiką, bet jis jau ateiti su žinių bagažu treniruoti jaunimą, vaikus. Bet ir žinodamas, ką reiškia tos žinios ir mokėti jas perteikti vaikams. Tai va toksai būtų vienas iš esminių mano klausimų, nes aš matau, kad pas mus jaunimo laipteliuose vis tik kokybiško darbo trūkumas. Stebiu tikrai nuoširdžiai, turėdamas laiko ir atsisuku tiek NKL kai kurias rungtynės, kur žaidžia Žalgirio rezervinės sudėtis. Stebėjau vasarą vykusias beveik visas nuo 16 iki 20, netgi mergaičių. Na, tikrai pažangos tų žaidėjų rezultatuose labai trūksta. Kartuojamos tos pačios klaidos. Aš vat netgi, gerai, banaliai pasakysiu, ko skiriasi kamulio gaudimas nuo kamulio grėbimo.
ar atsakytų kiekvienas treneris tą ir ar tą perteiktų vaikams. Gaudyti, tai žinot, pležė gali pasimėtyti, o kai tu esi kontaktinį kovoji, jį reikia taip sugriebti ir pirmam suskupti, greitos rankos ir panašiai. Nenukrypsiu dabar į detalės, taip. Bet va šitas klausimas apie trenerių rengimą taip. Būtų man labai aktualus. Pone Balčiūnai. Lietuva iš esmės viena iš kelių pasaulio valstybių, kuri trenerio rengimą grindžia aukštųjų mokyklų studijų programomis. Ir absoliučiai ilgą laiką tai buvo didžiulis pranašumas Lietuvos krepšinio sistemos. Dabar reikia sutikti, kad studijų programos yra matyt susilpnėjusios ir pats universitetai renkasi galbūt pigesnį trenerių mokymo kelią, tai reiškia daugiau nuotolinio mokymo, daugiau, mažiau kontaktinių valandų ir panašiai. Federacijos sistemoje yra Lietuvos įstatymai. Tai įstatymas pasako labai aiškiai, kad nei vienas treneris negali dirbti be aukštosios mokyklos diplomo, be sporto bakalauro, sakykime, kvalifikacijos. Tai šiuo atveju krepšinio federacija taip organizuoja mokymus per trenerių asociaciją ir atvažiuoja, pavyzdžiui, šiemet buvo atvažiavęs pagrindinis USA basketball metodininkas, Don Showalt. Slovenijos, Prancūzijos, kitų šalių, Ispanijos tos pačios treneriai. Tai matot, tai nėra vieno sprendimo, kas mokys. Tikrai aukšto lygio trenerio, kaip Germas Jonas Kazlauskas, kaip Šarūnas Jasikevičius, Kazys Maksytis, neparengs jokie seminarai. Tokie treneriai kaip asmenybės, jie gimsta. Bet jeigu mes vertiname vidutinį mūsų trenerių lygį, kurie ir yra pagrindinio produkto rengėjai, tie vadinami gamybininkai pagrindiniai, jų kvalifikacija tikrai yra pakankama, kad, sakykime, generuota ta. Taip, pone Balčiūnai, leiskit klausytojo klausimą perskaityti šiandien kažkaip. Skambučių nedaug sulaukiam, primenu, telefonas 0523-63111 atviras ir jūsų skambučiams, bet štai Aivaras mums parašė ir aš pacituosiu. Ar tas modelis, kurį ponas Balčiūnas atstatė, įgalins pasenusiomis metodikomis besivadovaujančių kaimo trenerių balsavimą už jį būsimuose rinkimuose? Kaip jūs pakomentuotumėt tai, kad na daug kas galvoja apie tai, kad jūs balsus praktiškai susirinkęs per pastaruosius 2,5 metų, tiesiog palaikydamas labai gerus santykius su tais, kurie balsuos? Aš nelabai supratau klausimo esmės, iš tikrųjų. Tai aš santykius tikrai gerus palaikau su visais ir aš manau, tai yra viena iš mano stiprybių. Dabar pasenusios metodikos, na, turėtų argumentuoti žmogus, užduodantis klausimą, kas yra pasenusi metodika. Prieš du metus mes buvome geriausi Europoje, faktiškai pagal jaunimo rezultatus. Du aukso medaliai, 22 metai, 21 mes pradėjome darbą, 22 buvo absoliučiai geriausi rezultatai visoje Europoje. Tai dabar Lietuva, noriu pasakyti, būkim realistai, ir jeigu yra čia stebukladarių, kurie ateis ir staiga mes būsim vėl olimpiniai aukštumoj, aš tokių dalykų nemoku. Aš iškart pasakau, aš esu realistas, aš žinau, kad per pastaruosius, sakykime, 5-8 metus mes susidurime su daug iššūkių, daug labai talentingų Lietuvos trenerių paprasčiausiai išvažiavo į užsienį, Aziją, kitos šalis, tikrai tas protų nutiekėjimas yra. Toliau, labai sumažėjo atranka, bendroja atranka, dėl daug objektyvių, technologinių iššūkių, socialinių iššūkių ir panašiai. Ir ta sąlygoje, kad mes nebegalim, ir tiesą sakant, mes niekada ir nedominavom, taip kaip čia dabar norėtume, kasmet medalius vežt, suprantat, vežimais, nebūdavo. Mes visą laiką, kas metai, kas du, tą medalį iškovodavom. Tai šis olimpinis ciklas, matot, jeigu mes norim dinamikoje įvertinti realią tendenciją, mes turim lyginti olimpinius ciklus. Tai šis olimpinis ciklas pagal visus parametrus ženkliai geresnis, gerbėmėjai. Ir baigim tas filosofijas, suprantat, apie kaimo mokyklas, kiekvienas kaimas, arba taip, vienai savivaldybei mūsų tikslas yra parengti rinktinę žaidėją vieną per 20 metų. Ir mes būsim pasaulio elite. Tai taip, kad krepšinis Lietuvos prasideda būtent nuo Skuodo, Visagino ir Kupiškio. Taip, galbūt čia buvo klausimas labiau, kas už jūs balsuos būtent rinkimuose, bet Ona iš Kauno mums paskambino. Labadiena, Ona.
Labą dieną, žinot, aš noriu pasakyti, sako, nėra trenerio, nėra ten kvalifikacijos, ten kažką, bet nėra ir žaidėjo, kuris būtų toks entuziastingas ir turėtų krepšinio cinkutę, sportininkas. O tokie visi, o jeigu jo vaišo prisimena, kaip jo komanda žaisdavo ir kokias dabar. Dabar visiškai jaunimas kitas ir jam žinot. Aš tik tiek norėjau jo vaišo ten, kad nėra trenerių, neblogai paruošti, bet nėra ir žaidėjų, kurie degtų. Mhm. Dėkui, ponia Ona. Ponia Jovaiša, krepšinio federacija kritikuota už nomenklatūrinį mąstymą, stagnaciją, naujų idėjų badą. Jūs tam pritarėte, kad reikia naujų idėjų, naujo kraujo, naujos kažkokios tai galbūt vadybos? Na, jūsų teiginys praktiškai yra tikslus, ta prasme, kad pasižiūrėkime kitas valstybės, kurios anksčiau nebuvo tokios pažengusios krepšinėje, kaip, pavyzdžiui, Vokietija, ar ne, dabar. Tai yra viena iš didžiausių varžovių visame pasaulyje dabar ir pasaulio čempionai. Na, sako, kad olimpinis ciklas buvo labai sėkmingas. Nu, aš negaliu pasakyti, kad buvo sėkmingas, jeigu mūsų jaunimas jau įsigudrina pralaimėti net Suomijai, slovėnam nepasipriešina, serbai aš iš viso nebekalbu, surakina mus taip, kad na, lakstum kaip pirmą kartą krepšinė aikštelė atsiradė. Taip kad federacija čia tikrai aš turėčiau daug klausimų ir vieną iš jų jau uždaviau apie trenerius ir nelabai gavau ir atsakymą rimtą, nes turi kažkas tai federacijoje dirbti, kas gerai nusimanytų pačio krepšinio specifiką, neorganizacinius dalykus. Su tais viskas tvarkoj. Čia krepšinio bendruomenė iš tikrųjų iš federacijos sulaukė nemažai dėmesio, netgi ir veteranai, ir kviečiami į Lietuvos rinktynės ir kitokias rungtynės pasižiūrėti. Žodžiu, čia viskas tvarkoj, bet rezultatai prasideda nuo kokybiško atskirų žaidėjų paruošimo dabar. Per visus šitos metus aš pabaigsiu, taip ir neįsprendėme problemos, kaip ruošti jaunimą, ar individualiai stiprius, ar kaip komandinius žaidėjus. Nu, komandinius žaidėjus jau mus išlukšteno, taip kad tą pasenusį požiūrį, aš manau, jau reikėjo seniai keisti ir dabar imkitės to. Kągi, dėkuojame Krepšinio federacijos generaliniam sekretoriui Mindaugui Balčiūnui ir buvusiam krepšininkui Seimo nariui Sergejui Jovaišai. Na, dabar metas vertinimui ir su mumis studijoje LRT sporto grupės vadovė Dovilė Šeduikytė. Klausėsi Dovilė labai įdėmiai tai to, kas buvo kalbama, ką išgirdai, kokie akcentai. Svarbiausia yra tai, ko neišgirdau. Tai pavyzdžiui, iš Mindaugo Balčiūno svarbiausias klausimas, ką ir jūs bandėte keliais klausimais perklausyti, kas yra jo komanda, svarbiausias klausimas, kas bus jo generalinis sekretorius, nes jis pats tikrai yra labai stiprus krepšinio vadybininkas, būtent dėl to Vydas Gedvilas ir laimėjo praėjusius rinkimus, nes jis buvo už Vido Gedvilo nugaros. Dabar jam reikia kito tokio žmogaus, arba tiesiog jis užims abi pozicijas, kaip reikia suprasti. Buvo panašis, ar tai įmanoma apskritai, kad abi... Panaši situacija buvo futbolo federacijoje, kai Edgaras Stankevičius labai ilgus metus buvo generalinis sekretorius, o tapęs prezidentu tiesiog pakeitė šiek tiek įstatus ir realiai praktiškai užima abi pozicijas. Žinoma, yra generalinė sekretorė, bet jisai ir pats pripažino, kad norėjo daugiau turėti galių, nes dažniausiai prezidentas neturi daug galių. Tai ir tada vienvaldystė tokia prasideda, ar ne? Tai labai įdomu, kad jis eidamas likus mėnesių iki rinkimų, pateikdamas paraišką, jis negali įvardinti, kas bus jo generalinis sekretorius. Tai tikrai yra keista. Taip, jis yra stiprus krepšinio vadybininkas ir matėme skaitytojo klausimą dėl tų balsų renkamų miestuose. Na, tai nėra draudžiama. Tai yra demokratijos sąlyga, kad balsuoja visų miestų krepšinio atstovai. Ir tai buvo ir per praėjusius rinkimus, ir Šarūnas Jasikevičius tada irgi sakė, kad Vidas Gedvilas laimėjo būtent važinėdamas po kaimus. Čia kaip konservatoriai irgi nelaimi rinkimų, nes tiesiog nerūpi atrodo visa Lietuva. Tai čia krepšinio federacijos prezidento rinkimus yra labai panaši tendencija. Tai ir tai, kad Robertas Jevtokas čia nedalyvauja ir galbūt nėra toks aktyvus šioje kompanijoje, tai ir vėl gali būti pasikartoti tą praėjusių rinkimų istoriją, kai vėlgi jisai turi elito palaikymą, tikrai skambios pavardės, visi garsiausi krepšininkai, bet reikia... Bet jie neturi balsų, ar ne, tie krepšininkai? Ir krepšinio bendruomenė nori būti išgirsta,
pamatyta, sutikta ir reikia paspausti tų rankų daug, norint tapti prezidentu. Mindaugo Balčiūno ir Sergejaus Jovaišos nuomonė labai įsiskyrė dėl to, ką krepšinis išgyveno per pastarosius kelerius metus. Kaip tai vertintum? Gal čia yra tiesiog formuluotės? Na, olimpinį stiklą Mindaugas Balčiūnas akcentavo, kad jis vis dėlto buvo geresnis negu ankstesnis. Na ne, negalima sakyti. Nežinau, kad Europos čempionate užimta žemiausia vieta istorijoje vyrų rinktinės, būtent 15 ir nepatekta vėl į olimpinės žaidynės, jaunimo rinktinės neiškovojo medalius, taip jis minėjo, kad 22 metais iškovojo ir buvo geri metai, bet tai buvo iškart po rinkimų, na tai niekaip nėra jų nuopelnas, bet aišku ir kaltinti už blogus rezultatus, kai valdžia yra tik 3 metus, irgi sunku, tikrai ne dėl to dabar pralaimi visos jaunimo rinktinės, kas šiuos 3 metus būtent šie vadovai buvo. Tai yra iš dviejų pusių galima žiūrėti, bet iš esmės tai tikrai todėl visi ir juokis iš tos frazės, kad grįžome į elitą. Na, negrįžome į elitą, kaip tik paliekame elitą, atrodo. Bent jau dešimtukė išlikome, kaip mačiau vakar statistiką. Taip, šiandien klausime, kas turi vadovauti Lietuvos krepšinio federacijai ir mūsų klausytojai balsuoja. Liepa, kokie tarpiniai rezultatai? Taip, ir vis dar atviras balsavimas LRT portale ir LRT mobiliojoje programėlėje. Iš ties visai aktyviai balsuoja mūsų klausytojai. Klausimas skamba taip, ar kas turi vadovauti Lietuvos krepšinio federacijai, pasirinkimai 4-3 pavardės iš tų, kas pateiks dokumentus ir ketina dalyvauti, ir vienas pasirinkimas, kad ne vienas iš šių kandidatų ir jis kol kas, Mariau, ir yra populiariausias. Kol kas 45% balsavusiųjų, pasisakiusių mūsų apklausoje, sako, kad ne vienas kandidatas netinka. Iš tų, kas pasisako, gal irgi įdomu pastebėti, kad Jonas Vainauskas nėra nesurinkęs nei vieno balso kol kas. 36% balsų renka kai Robertas Jeftokas ir 19% Mindaugas Balčiūnas, bet apklausa vis dar atvira, tad kviečiam atsidaryti LRT portalą arba mobiliąją programėlę ir po radio transliacijos langų susirasti šią apklausą, taip pat ir stebėti mūsų laidą tiesiogiai. Taip, dėkuoju Dovilė už pirminius vertinimus, ja, išgirsime ir po antrojo turo. LRT radio ringas. Tęsime LRT radio ringą, kurį šiandien kalbame apie Lietuvos krepšinio ateitį ir apie tai, kas turėtų vadovauti krepšinio federacijai. Šiandien paskutinė diena, kai bus galima pateikti oficialią paraišką, 3 kandidatai jau yra žinomi. Ir apsitai, kokia galėtų būti krepšinio vizija, šiandien kalbame apie tai antrajame raunde su mumis kadencijos, nutaręs nekandidatuoti antrąjį kadenciją Lietuvos krepšinio federacijos vadovas Vydas Gedvilas. Sveiki. Labą dieną. Ir taip pat netrukus prie pokalbio turėtų prisijungti prieš 3 metus svarstę siekti Lietuvos krepšinio federacijos vadovo posto, bet rinkimuose tą kart taip ir nesudalyvavęs, o dabar minimas Roberto Jeftoko rėmėjų gretose, tai klubo Vols prezidentas Rimantas Kaukėnas, gal jau turėsim ryšį. Dar nematau. Tai tik primenu, kad LRT sporto grupės vadovė Dovilė Šeduikytė ir toliau įdėmiai klausosi šios diskusijos. Taip pat primenu, kad LRT portale galite ir jūs pareikšti savo nuomonę apklausoje po LRT radio transliacijos langų. Ir taip pat galite mums parašyti elektroninis paštas studija@lrt.lt atviras jūsų laiškams, o telefono numeris jūsų skambučiams 05-23-63-111. Tai kodėl vis dėlto nutarėt nedalyvauti rinkimuose? Tikrai vasarį puikiai prisimenu jūsų citatas ir antraštės, na, subalstėte apie dalyvavimą, aš tada įvyko atranka į olimpiadą ir dabar jau manote kitaip. Tai dėkuoju už klausimą. Aišku, būti Lietuvos krepšinio federacijos prezidentu yra didžiulė garbė. Esi matomo žmogus, žinomo žmogus ir turi būti labai aktyvus visuomenėje, bet ir didžiulė atsakomybė būti, nes visa Lietuva puikiai išmano krepšinį, visi kiek gyventojų, tiek ekspertų, visi bando vertinti. Ir aišku, tai yra pakankamai įtemptas darbas ir reikia, atrodo taip iš šono, kad prezidentas čia yra tokia misinė figūra, bet yra labai daug darbo, kuris yra nematomas, niekas nepastebi, tai yra biudžeto formavimas, yra pats pagrindinis dalykas ir prezidentas tam skiria pakankamai daug dėmesio, bet ta veikla yra nematoma. Mindaugas jau kalbėjo apie tai, kad mūsų biudžetas išaugo
praktiškai dvigubai. Visos rinktinės, kurios dalyvauja įvairiuose čempionatuose, Europos, pasaulio ar atrankos turnyruose, visos yra aprūpintos, niekam niekos netrūksta, sąlygos geros pasiruošimo. Ir manau, tai yra pagrindinis dalykas federacijos, sakykime, vadovo ar generalinio sekretoriaus ta veikla, būtent nukreipta į tai, kad komfortabiliai galėtų komandos jausis, komfortabiliai galėtų ruoštis ir dalyvauti įvairiuose varžybose. Dabar, kalbant, labai daug čia buvo kritikos dėl pasiektų rezultatų, tai aš nesutikčiau su ta kritika. Taip, mes pergyvenam visi, kad 5-5 nepatekome į olimpinės žaidynės, bet jeigu žiūrint per 3 metus, mes nesam kažkokie burtininkai, kad tie rezultatai pasipiltų kaip iš gausybės rago. Mes prisiminkim 3-3, taip pat yra krepšinis. Mes dalyvavom šiais metais olimpinėse žaidynėse. Mes Europoje iškovojom antrą vietą vyrai, moteris iškovojo trečią vietą. Europos olimpinėse žaidynėse moteris laimėjo čempionatą, plus studentai mūsų laimėjo pasaulio čempionatą 5-5, 3-3, 5-5 Europos čempionatą laimėjo, ir jaunimas ir sidabro medalis, 2 aukso medaliai, o užimta pasaulio čempionate Lietuva užėmė 6 vietą. Pone Gedvilai, tai jau praktiškai dirbat Balčiūno komandai, galima sakyti. Aš ne Balčiūno, aš dirbau su Balčiūnu kartu. Taip, o dabar būsit? Aš dabar, kaip pasakyti, dabar yra tokia situacija, kad aš nedalyvauju rinkimuose. Yra kandidatai tik šiandien pristatė, kad jie dalyvaus rinkimuose. Vakar dar nebuvo net dokumentai pateikti. Taip kad man reikia irgi ir susipažinti su programu, ir su komandom, kas Jeftoko komandoje bus, kas Balčiūno komandoje bus. Aš tai jeigu ponas Balčiūnas jums pasiūlytų prisijungti prie komandos, ar svarstytumėte tai? Aš svarstyčiau tiek, ar Jeftokas pasiūlytų, ar Balčiūnas pasiūlytų, svarstyčiau. Taip, todėl, kad mano patirtis yra didžiulė, aš 20 metų, reikia neužmiršti, kad aš dėšiau krepšinio teoriją ir metodiką universitete ir esu apsigynęs daktaro disertaciją, plus 7 metai dirbta su rinktinė, su moterų rinktinė dirbta. Aišku, pagrindinis dalykas labiausiai buvo apleistas moterų krepšinis. Jam nebuvo skiriama praktiškai jokio dėmesio, moterų krepšinio lyga buvo sumažėjusi iki 5 komandų. Dabartiniu metu mes įsteigėm dar vieną gerą projektą, sukūrėm Druskininkuose mergaičių krepšinio centrą, kur ir privačios lėšos pritrauktos, savivaldybės lėšos ir federacijos lėšos. Ten 24 merginos ruošiasi, kaip sakyti, 27 metais gal kažkas sudalyvaus ir Lietuvos rinktiniai. Aš tik primenu, kad mes labai laukiam Rimanto Kaukieno prisijungiant prie šio pokalbio, kad jis nebūtų į vienus vartus, ir taip pat Antanas iš Šilutės mums paskambino. Sveiki. Labą rytą. Klausom jūsų. Norėjau pono Gedvilo paklaus, kaip jisai žiūri į tą cikliškumą, tą 4 metų trenerio, reiškia, palikimą rinktinėje. Pasižiūrėkit, kokios rinktinės prancūzų ir ispanų treneriai kiek metų dirba. O mes per 20 metų jau pakeitėm 7 trenerius. Tai įsivaizduojat. O dabar bus jau 8. Tai trenerius keičiam labiau negu kad koinės tikriausiai. Reikėjo, kad Kazlauskas dirbtų, sakykime, 13 metų, arba Antanas Reika, kai iškovojo su Jasikevičiaus karta, ir dirbti tol, kol karta užaugs. O po to Jonas Kazlauskas nuo 13 metų, jeigu būtų treniravęs rinktinę, iki dabar, tai mes būtumėm ne 2 medalius turėję, o gal 6 ar 5. Va tik tiek norėjau pasakyti. Ačiū už nuomonę. Jonas Kazlauskas kaip tik šiandien yra minimas Roberto Jeftoko palaikytojų gretose. Mes taip pat bandėme jį pakviesti ir į šią laidą. Išties labai daug žmonių bandėm pakviesti. Ir tai turbūt irgi simptomas, kad nelabai nori kalbėti krepšininkai, treneriai apie tai, kas vyksta Lietuvos krepšinio federacijoje. Pone Gedvilai, ar sutiktumėt, kad su treneriais irgi yra problema, ir kaip dabar bus, nes na, jūs dar vadovaujat federaciją ir dar galėtumėt gal suspėti nubrėžti ateities gairės su treneriu? Aišku, už trenerių rengimą yra atsakingos aukštosios mokyklos, ir pagal sporto įstatymą ten negali dirbti treneriu, jeigu nėra baigęs sporto krypties studijas. Ir aš nesakau, kad universitetai prastai ruošia trenerių, pakankamai didelis kiekis yra, virš 300 trenerių asociacijoje. Ir kai reikia rasti rinktinės trenerių, nėra taip paprasta. Kai kas, kam siūlai, nesutinka arba neturi galimybių eiti treniruoti.
kiti galbūt netitinka tų reikalavimų rinktinės trenerio pareigoms. Nu ir šiaip mes nevėjom tų trenerių per, nesakom, kad mes juos atleidžiam, bet kiekvienas treneris jaučia atsakomybę ir po neiškovotų rezultatų praktiškai jie patys atsistato, atsistatydina. Nu, buvo situacija tokia, kad dar aš nebuvau prezidento, aš prisimenu, siūliau Kurtinaitį tyrimą, vienintelis vykdomajam komitete, tada nepatvirtino, patvirtino Dainių Adomaitį. Bet po to, kai Dainius Adomaitis pats atsistatydino prieš atrankinį turnyrą, kuris vyko Kaune ir mes pralaimėjom Slovenijai, tai aš manau, kad pats treneris tada priėmė sprendimą ir aš galvoju, kad tai buvo neteisingas trenerių priimtas sprendimas, nes tik Dainius Adomaitis galėjo komandą išvesti į olimpinę žaidynės, nes jis ją ruošė, su ją dalyvavo įvairiuose varžybose, gerai pažinojo tą komandą, o aišku, Darius Maskoliūnas buvo įmestas į tą rinktinę be pasiruošimo, be kažkokios tai istorijos kaip trenerio, vyriausio trenerio pareigose ir tuo būdu mes neiškovojom tokio lalapio į olimpinę žaidynės. Mhm. Taip, ponia Gedvilai, dar šiek tiek apie tą pastarą įvykį, turbūt skandalingiausią įvykį, kas nutiko arba galimai nutiko Puerto Rike. Manote, visi atsakymai jau pateikti, visuomenė viską sužinojo, nes apie tai, žadėjo, kas galėjo tai, tirti, aiškintis, tai gal jau ką nors žadėti, išanalizuoti visas priežastis ir panašiai. Nu, žinot, aš klausinėjau, bet tos tikros informacijos aš neturiu, tiesiog nepasako tos tikros informacijos, aš ne Šerlokas Holmsas, kad nuvažiuočiau ten į vietą arba su administratoriais kalbėčiausi, žaidėjai kol kas tyliai ir nieko nesako. Ir mes aš melagienom negaliu remtis ir komentuoti, ir aš neturiu galimybių, sakykime, ištirti tos situacijos, kas ten buvo, gal ten nieko nebuvo. O kaip jūs vertinat apskritai tuos pasakymus, na štai ir Linas Kleiza, ar nepasisakė apie tai ir Jonas Mačiulis, kad blogiausia apskritai viso iš toj situacijoj buvo tai, kad atsirado kas prakalbo apie tai viešai. Net jeigu taip ir buvo, tai turėjo esą likti, na, drabužinės, rūbinė vadinamos tarp krepšininkų ribose. Ar jūs sutiktumėt, kad na, kad čia yra problema tiesiog požiūrio galbūt? Mentalitė. Aš nemanau, kad tie tokie, nežinau, įvyko kas nors ten, neįvyko, ar ten buvo kažkokias alkoholio vartojimas kambarį, aš to negaliu pasakyti, nei teikti, nei neikti negaliu, bet aš manau, kad visose komandose tokių dalykų pasitaiko, ne tik tai, nu, kaip sakyti, varžybų metu būna, taigi matom, kai kurie žaidėjai išeina, ne apie Lietuvos rinktinę, būtinai apie Lietuvos rinktinę kalbu, aš kalbu ir apie kitas rinktinės. Būna atveju, matai, žaidėjai žaidžia rimtuose čempionatuose, naktiniuose klubuose, nueina, pabūna, ar jie ten vartoja alkoholio, ar nevartoja, aš irgi negaliu pasakyti. Aš manau, kad ta situacija sporte ne tik krepšinį visur pasitaiko ir tik reikia žinoti, kada vartoja tą alkoholį. Matėm, kaip Jokičius šventė, sakykime, kaip Serbija šventė savo pergalę. Bet jau susidabro medaliais. Nu, jau susidabro medaliais, aš ir sakau, reikia žinoti, kada švęs. Taip, Vytautas iš Lentvario mums paskambino, sveiki Vytautai. Labą dieną. Taip, jūs atėlį. Taip. Tai matau vieną didelę bėdą jau eilę metų pastarųjų. Ir, nu, labai skaudu dėl to, kad jaunimas perspektyvus pas mus, kurie baigia gimnazijas, jie neturi kur žaisti Lietuvoj praktiškai. Pažiūrėkite LKL, pažiūrėkite, kiek ten jaunų krepšininkų yra, ten nebent pasėdė ant suoliuko porą metų, numiršta ir baigėsi jo krepšininko karjera. Žaidžia LKL, kas legionieriai, ten komandos turi po 6-7 legionierius, kurie pagrindė ir žaidžia toje LKL lygoj. Ir veteranai virš 30 metų lietuviai, o perspektyvūs lietuviai kažką gali pasiekti tik išvažiavę į Ameriką. Tik tai ten jie išvykę kažką pasiekė, nes jie čia tiesiog jaunimas tas nužudomas. O jeigu pažiūrėsim, vat ir Eurolygą, tai jau ten vedančiuose klubuose jau ten 17-18 metų jaunuoliai, jau jie ten drąsiai metami į mūšį ir jie ten didelius dalykus jau ten pradeda daryti. Mm-hmm. O pas mus, supratom, nu, ypač LKL yra
uždarytas, nuleistas šlagbaumas jaunimui. Dėkui. Čia kažkaip einam, mes futbolo keliu einam. Taip, dėkui, Vytautai, pone Gedvilai, tai dėl tų žaidėjų, kaip čia yra iš tiesų? Nu, galbūt klausimas, reikia domėtis iš tikrųjų jaunimo krepšiniu. Žinoti, kad mūsų jaunimas turi visas galimybes kelti savo meistriškumą. Nėra nieko blogai, kad išvažiuoja į Amerikos universitetus, ten žaidžia stipriuose universitetuose. Jie grįžta į Lietuvą, taigi žaidžia už įvairias rinktinės. Mes turim užsieniečių, bet kur be užsieniečių, ta prasme, Lietuvos pilietybė turinčių vaikų, krepšinio pilietybė turinčių vaikų, ir jie žaidžia už mūsų rinktinės įvairiuose amžiaus grupėse. Mes juos visus surinkom, kiek tik yra visam pasaulyje įsibarščiusių, mes į rinktinės juos traukiam. Ir 16 metų rinktiniai yra, ir 18 metų rinktiniai, ir 20 metų rinktiniai. Plus yra studentų krepšinio lyga, yra regioninė krepšinio lyga, yra nacionalinė krepšinio lyga. Tai tų net žaidėjų neužtenka. Dabar yra problema, kadangi nacionalinė krepšinio lyga atsirado 18 komandų. Nauji rėmėjai, tai jau naujas prezidentas. Tai tiesiog jie turi puikias galimybės. Aš manau, kad čia ne problema. Taip, aš tik primenu, kad Rimantas Kaukienas taip pat turėjo dalyvauti šioje laidoje. Jis yra įvardijamas kaip Roberto Javtoko palaikymo komandos narys, tačiau taip atsitinka, kad na, penktadienis gal rytas sunkus, nežinau, jokauju čia žinoma, bet niekaip nepavyksta susisiekti nei telefonu, nei jis turėjo prisijungti su vaizdu, tai dėja ir to, niekaip nesusisiekėme, dėl to mūsų klausytojai šiandien turbūt antros pusės vaidmenį atlieka, ir štai dar vienas laiškas apie skambutį Jasikevičiui. Užtikrintai sakė, kad kalbėsit, skambinsit ir kviesit kalbėtis dėl rinktinės darbo. Jasikevičius sako, kad taip ir neskambinote. Truputį detektyvas, gal galit išpainiot, kaip čia buvo su tuo skambučiu. Nu, pradžioje mano komentaras buvo, kad labiausiai tinka Jasikevičius, bet nesakiau, kad mes kviesim, ar ten komentaras buvo. Sakėt, kad skambinau. Skambinau, taip, keletą kartų skambinau, neturiu įsi, bet Šarūnas neatsiliepė, po to pasirodė informacija, kad... Ne tas numeris gal? Nu, nežinau, aš turiu šitą numerį, galėsiu parodyti, po laidos skambinau. Nu, nesinori iki rem būti kiekvieną norytą iki vakaro skambinti žmogui, kad jis atsilieptų. Bet aš žinau, kad Šarūnas vis tiek negali būti rinktinės treneriu, tai nebuvo kažkokio spaudimo, ir jeigu tikrai aš būčiau gavęs informaciją, kad kažkokia, kad jis gali būti, jis treniruoja labai rimtą komandą, dalyvauja Eurolygos varžybose, ir mes puikiai suprantam, kad ne Eurolygos žaidėjų šiais metais neišleisė atrankos turnyrą, nei trenerių neišleisė atrankos turnyrą, čia beprasmis dalykas. Bet tik aš teigiau, kad Šarūnas būtų geriausias treneris. Ir tą šiandien galiu pasakyti, kad Šarūnas būtų geriausias treneris, bet jis negali treniruoti kol kas rinktinės, nu, atsiras gal galimybė, atsiras laikotarpis, kada jisai netreniruos galbūt kažkokios tai rimtos komandos, ar pailsėti norės, o gal jis pats norės paskui dalyvauti rinktinės trenerio rinkimuose. Tai čia vienreikšmiškai, o visi kiti treneriai, žinot, nėra taip paprasta, o dabar reikia išrinkti Lietuvos rinktinės trenerį, tai nėra taip paprasta. O paliksim naujai kadencijai šitą daryti, ar dar... Nu, aš nežinau, turėsime posėdį rūpiučio 20 dieną vykdomo komiteto, matomai jau bus paskutinis posėdis, ten yra klausimai, manau, kad paliesim ir šitą klausimą. Apstai, pane Gedvilai, sutiktumėte, kad federacijos vadovų rinkimai vyksta, kaip čia pasakyti, galbūt ne visai lygiomis teisėmis, štai Balčiūnas jau yra padaręs tam tikrą įdarbį, balsus rinkęs tam tikromis dovanomis, kvietimais ir rungtynės, dėmesio finansavimo, bent jau tai buvo teigiama pati sistema atrankos rinkimų. Tai yra, jums atrodo visiškai skaidrė, ją irgi reikia tobulinti kaip ir krepšininkų ir trenerių rengimo sistemą. Aš manau, kad ta sistema yra pakankamai skaidri, ir ne mes ją sukūrėm tą sistemą. Jau ta sistema buvo senai sukurta, kad balsuoja, kad keliami kandidatai iki tam tikros datos, kad yra rinkiminis laikotarpis. Taigi turi visi kandidatai galimybės važiuoti po visą Lietuvą, pristatyti savo programą, agituoti, kad už juos balsuotų. Balsavimas vyksta slaptas, nėra atviro balsavimo, taip kad žmonės nebijo. Jie gali pasirinkti kiekvienas už ką balsuoti. Aš manau, tiesiog
tiesiog norėjo, kad kažkas pasikeistų krepšinio sistemoje, rengimo sistemoje, krepšininkų rengimo sistemoje, vadybiniai dalykai ir kiti dalykai. Ir dėl to aš manau gavau pakankamai daug balsų, kad visi norėjo pokyčių. O kaip dabar bus, tai parodės balsavimas. Jų niekas neverčia, jų niekas per prievartą nesuvaro ten, jie patys atvažiuoja, patys balsuoja. Tai, o kad jūs sakot, mes ten dovanojom, tai šimtmetis buvo, neužmirškim, kad krepšinio šimtmetis ir reikėjo visus pagerbti žmonės ir mes juos pagerbėm. Renginiai vyko įvairūs, apdovanojimai buvo iš krepšinio federacijos pusės, baigėsi šimtmetis dabar tų apdovanojimų, kaip ir nėra progos, jeigu yra proga ar jubilėjai, kas nors aišku, bet kuris prezidentas, ar tai bus Jevtokas, ar tai bus Balčiūnas, taip, vis tiek privalės pagerbti. Pone Gedvilai, dar vienas klausimas apie tai, kad na štai Balčiūnas užsiminė pirmajame raunde apie tai, kad tos garsios pavardės Jevtoko pranešime yra tam tikras bendruomenės skaldimas, tuo tarpu pats nepateikė savo komandos apskritai, ar jūs sutiktumėt, kad čia namojavimas savo draugų ratu gali būti kaip tik labiau neigiamas negu teigiamas dalykas, ar kaip tik Balčiūnui tiesiog trūksta tų pavardžių? Ne, aš taip nemanyčiau, aš manau, kad kiekvienas kandidatas pasirenka savo rinkiminę programą, pasirenka savo, sakykime, balsų pritraukimo metodiką, jis vis tiek, tai yra rinkiminis laikotarpis, tiek suprantu Robertą Jevtoką, kuris garsiom pavardėm, jos irgi galbūt prisidės prie balsavimo, slapto balsavimo, galbūt suformuos kažkokią tai nuomonę, o aš manau, kad Mindaugas Balčiūnas pateik savo sakykime, nu, komandą, su kuria jis eis į rinkimus, net nebejoja, mėnesis laiko liko, tai neskubėkim, pakankamai ilgas laikotarpis, aš manau, kad apsispręsti mūsų asociacijos nariams bus pakankamai daug laiko. Aš manau, kad ir Jevtokas važiuos per visus rinkėjus ir Balčiūnas važiuos per rinkėjus pristatyti savo komandas, tiek Jevtokas, tiek Balčiūnas. Aš nemanau, kad šiandien, jeigu Jevtokas nėra, tai nereiškia, kad jis jau puikiai supranta, antrą kartą dalyvauja rinkimuose ir supranta, kokias klaidas jis praeitą kartą padarė, kaip dabar dalyvauja. Bet gal čia iš tiesų nėra. O kokios klaidos buvo tada, vat užsiminę? Nu, gal ne klaidos buvo, bet tiesiog žmogus neturintis rinkiminės patirties, reikia važiuoti, reikia suprasti, ko tu nori, ką tu darysi per 4 metus, žmonėms turi parodyti, ką tu padarysi per 4 metus. Mes važiuodom su savo programą, mes turėjom metodinę priemonę paruošę, mes ten išdėstėm savo visas siekimybės, tą, ką mes padarysim per tuos 3 metus, mes praktiškai beveik viską ir padarėm, tą, ką pažadėjom. Gal iš tiesų nereikia generalinio sekretoriaus ir prezidento, gal galima tikrai viename asmenyje, kai buvo anksčiau užsiminta, kad vienas žmogus gal užtenka padavojant. Tai čia manau, kad čia po prezidento rinkimų, kaip prezidentas kokį sprendimą priims, kaip jam patogiau bus valdyti visą krepšinio bendruomenę, jis tokį modelį ir pasirinks. Nes modelį galima keisti konferencijos metu. Tai yra aukščiausias organas ir tik ten gali priimti tam tikrus sprendimus. Kągi, dėkojam dabartiniam Lietuvos krepšinio federacijos vadovui Vidui Gedvilui, kuris sutiko ateiti ir papasakoti, na, neįvyko ko gero diskusijos, vis dėlto Rimantas Kaukėnas neprisijungė prie mūsų, bet vis dėlto bent jau turėjom progą užduoti keletą klausimų. Taip, apgailestaujam, kad nepavyko šį kartą suorganizuoti ringo, nes štai Rimantas Kaukėnas, kuris yra, priminsiu, Roberto Jevtoko palaikymo komandos grupė sąraše paskelbtame šį rytą, neprisijungė prie šio pokalbio, dėl to labai apgailestaujam. Taip pat dar kartą primenu, kad į šią laidą taip pat kvietėme ir Robertą Jevtoką, ir daugybę bandėme kitų žmonių pasikviesti, ir Joną Vainauską, kuris jau yra pateikęs dokumentus, tačiau na, jie nesutiko dalyvauti. Taip, o su mumis šiandien Dovilė Šeduikytė, kolegė iš LRT sporto grupės, tai Dovilė galbūt iš to tokio, nežinau, galim sakyti, monologo turbūt taip galim pavadinti. Žinau, gal norėtųsi pirmiausia, kad ir įvertintum, ką reiškia, na, vat, susitarėt išnekėti su žmogum, ar ne, jis rinkimų komandoje įrašytas, bet net neprisijungia, ar tai nelems ir prasto rinkimų rezultato galutinai, nes jeigu nedalyvauji varžybose, apstai, tai paprastai jie nelaimi. Jevtoko dalyvavimas, jisai šiuo metu yra labai toli nuo Lietuvos, nors šiandien yra
yra, iš esmės prasideda rinkiminė kampanija. Kalbama bus daug šiandien žiniasklaidoje. Taip daroma sporte? Na taip, mums, labai atsiprašau, mums gal tai atrodo nesuvokiama ir iš komunikacijos pusės ir atrodo, kad galbūt va to komunikacijos žmogus, beje, ir atrodo nenurodyta Roberto Javtoko komandoje, yra šiaip išvardyti tikrai visi, ir Jonas Kazlauskas būtent už trenerius ir kiti skambios pavardės tikrai ir profesionalios, bet būtent komunikacijos gal čia yra nesupratimas, kad taip tu eini į rinkimus ir tą dieną tavęs tiesiog neįmanoma išgirsti, tai tikrai nėra gerai, bet matome, kad vat, žmonės balsuoja ir 40% yra, kad turėtų vadovauti Robertas Javtokas. Tai tas pavardės, aišku, skambumas jam padės, bet matome, kad prieš 3 metus jis buvo sutriuškintas rinkimuose būtent su tokio pačiu požiūriu ir kaip Vidas Gedvilas sako, neatrodo, kad turėtų daryti tas pačias klaidas. Tai taip dar yra mėnesis ir tikriausiai yra planuojamas tas kažkoks turas, bet na, išgirsti jį patį. Tai irgi būtų malonu arba jo komandai. Rimantas Kaukienas tikrai irgi yra na, jau šiek tiek patyręs vadybininkas ir būtų tikrai geras atstovas būtent kaip nuo jo komandos, nes pats Robertas Javtokas, na, jis buvo sporto direktorius, žinoma, Kauno Žalgiryje, bet vis tiek, na, telkti bendruomenę, kiek jis gali na, eiti su savo idėjomis, mes dar, manau, nesame iki galo įsitikinę. Ir Mindaugas Balčiūnas, na, turi tą pranašumą, kaip ir minėjom, kad taip, kad jis buvo valdžioje ir, na, kaip ir visi esami gali išnaudoti savo kažkokias... Administracinį resursą, tai vadinama politikai. Tai buvo labai daug prieš kiekvienas rungtynes, kiek aš pamenu, ir per ilgasias pertraukas tiek daug pagerbimų visokių žmonių iš visų miestų ir panašiai. Ir tai yra gerai, nes jie yra įvertinami ir tai jaučia, bet tai yra galvojama apie rinkimus, nesnaudė tuos 3 metus tikrai. Kitaip tariant, kampanija nevyks tik šį mėnesį, ji vyko visus 3 metus. Toks ir yra skirtumas. Ne, kampanija Roberto Javtoko tai tikrai vyks tik šį mėnesį ir ši diena neįsiskaičiuoja, kaip matome, bet Mindaugas Balčiūnas vykdė kampaniją visus 3 metus. Tai va čia yra labai didelis skirtumas ir pažiūrėsim ar panaikins tą didžiulį atsilikimą Robertas Javtokas. Kalbant krepšinio terminais, būtent per šį mėnesį. Bet žinoma, išėjo su labai skamiamis pavardėmis ir jeigu jie ateis ir kalbės už Robertą Javtoką, aš nebejoju, kad gali palenkti ir tą visą Lietuvos krepšinio bendruomenę, nes jai irgi rūpi tikrai. O tai, ką kalbėjo ponas Gedvilas dėl to savo nedalyvavimo, ar įtikino, kodėl jisai nedalyvauja ir panašiai? Na, manau, čia viskas gana akivaizdu. Jų buvo komanda su Mindaugu Balčiūnu, dabar Mindaugas Balčiūnas pats nori tapti prezidentu ir eina tiesiog į rinkimus pats. Ir Vidui Gedvilui neatsiranda to kažkokio kito vaidmens, nes kaip pats Mindaugas Balčiūnas sakė, kad nemato jo generalinio sekretorio pozicijoje. Tai... Bet ar čia nebus taip, kad tam tikras susipriešinimas ir toliau gali būti, jeigu ponas Balčiūnas laimės rinkimus, o štai už Roberto Javtoko nugaros stovi tikrai garsios pavardės. Tai vėlgi taip. Po elinio pralaimėjimo vėl bus kažkokių kaltų paieška. Kodėl tai yra? Labai daug skambių tada citatų, manau, ir žiniasklaidoje, ir visur, nes visgi tie žmonės, kurie už Roberto Javtoką yra įdomiausi ir žiniasklaida yra kalbinami, nuomonė yra svarbi. Ir žinau, kaip ir po praėjusiu, kaip pasakiau, Šarūnas Jasikevičius irgi sakė, kad Gedvilas laimėjo per kaimus ir panašiai su skambiomis tokiomis. Tai manau, tai kartosis, bet tai reikia ne po rinkimų tokiais švaistytis, o padėti Robertui Javtokui ir dalyvauti laidose ir kalbėti ir tą viziją. Ir kad ta demokratija iš tiesų suveiktų, kad bent išgirstume tą atvirą pokalbį. Kaip apskritai, Dovilė, vertintum, labiau reikia vadovo pareigose, na, tokio reputaciją turinčio krepšininko, garsaus vardo, ar visgi, na, sporto vadybininko ir čia svarbiau net, na, tie organizaciniai sugebėjimai apskritai šitose pareigose, o ne garbė, šlovė, pasiekimai asmeniniai. Na, visgi nereikia keisti visose organizacijose, būtent generalinis sekretorius yra pagrindinis tas žmogus, kuris yra atsakingas už valdymo, tai prezidentas yra labiau na, simbolinė figūra, bet labai svarbi, kad žmonės jo tikėtų, kad jis na, būtų daug pasiekęs. Matomas. Taip, bet matėme pavyzdį, Arvydas Sabonis buvo prezidentas, žinoma, jisai prastai galbūt atliko tas simbolinės pareigas, nes nenorėjo labai daug bendrauti su žiniasklaida, kas ir būtų svarbu prezidentui būtent gražiai pateikti viziją ir panašiai ir visus darbus, kuriuos realiai atlieka generalinis sekretorius dažniausiai. Tai kaip krepšinio vadybininkas, žinoma, kad Mindaugas Balčiūnas vienas stipriausių Lietuvoje, tai to negalima abejoti, bet ar jisai turi tą vat, būtent garsių pavardžių, kurių reikia Lietuvai ir jos traukia, tai na kol kas ne. Aš nemanau, kad kažkas atsiras dar. O santykiai su krepšininkais čia labai yra svarbu, pavyzdžiui, rinktinės krepšininkais. Ar čia vis dėlto trenerio darbas ir čia federacija čia neprieko? Na, buvo ir kalbų
kad galbūt ir nėra gerai, kad patys žaidėjai renkasi, tarkim, savo vyriausiai treneriai. Buvo sakyta, kad Kazys Maksvytis, na, toks geras treneris žaidėjams, per daug nespaudžio, o, pavyzdžiui, neėmė federaciją Rimo Kurtinaičio, nes žaidėjai nenorėjo jau būti tokioje muštro sąlygos ir panašiai. Tai žaidėjai labiau renkasi galbūt treneriai, federacijos valdžioje nemanau, kad jie turi tiek daug įtakos ar balso. Ačiū tau, Dovilė Šeduikytė šiandien pakomentavo tai, kas buvo kalbama, o mes taip pat klausėme jūsų, kas turi vadovauti Lietuvos krepšinio federacijai. Ir jau Dovilė užsiminė, kad 40% balsavo už Robertą Javtoką, 17% už Mindaugą Balčiūną, 2 žmonės arba 2% balsavo už Joną Vainauską ir iš 123 balsavusių 2% surinko Jonas Vainauskas. Ir ne vienas iš šių kandidatų tokį pasirinkimą spaudė daugumą, tai yra 41% pasisakiusių mūsų apklausoje. Aš labai dėkoju, kad tai darėte, būkite visada aktyvus, klausykite LRT radio ringo jau kitą penktadienį. Iki.